projekto dalyvius atgaivina vanduo Akvilė. Labą dieną. Va kaip fainai, kaip balsas su... Aš tai jau kažkur girdėjau. Dėžavau. Ar nepernai tą patį sakėt? Kai balsas dera prie išvaizdos. Prie. Labai gerai parodė Merūnas, prie. Labai. Sakykit, iš kuris? Aš iš Telšių. Žemaitė užsisperos atvažiavo nugalėt. Žinau, vienintelį žmogų, kuris sugeba tapino taip, kad aš galiu verkt. Ir neišgirdau to šį vakarą, bet kokiu atveju labai labai sveikinu. Džiaugiuosi, kad atsisuko šitie du veikėja. Šį kartą moteriškas pavydas neleido man paspausti. Kodėl tu visą laiką tą pavydą mano kiši dabar? Nežinau, kažką neleido, taip, aš jau buvau bespaudžiąs. Pas lengviausias būdas pasiteisinti, ar ne? Buvau bespaudžiąs, buvo pavydėjo. Aha. Bet likau pats prispaustas. Ne, iš ties abejonių buvo mums abiems, aš taip įtariu, bet aš manau, kad vėlgi jums pakišo koja tas blogas dalykėlis, kuris kiša koja daugeliu. Jie taip stengiasi čia parodyti viską, ką jie turi, kad jie pamiršta, jog kai kurias dainas, o ypatingai šitą, reikia jausti. Mes tai labai girdime, kiek toks gabaliukas, kiek tokia daina yra išjaučiama. Tas kažkoks potencialas vidinis, kur sakė, va čia galima kažką padaryti drauge. Ir mane, ne tai, kad privertė, bet aš maloniai paspaudžiau. Tai va, jaučiu potencialą mūsų abiejų. Aš nežinau tiesą, kad aš nepaspaudžiau. Tai va, dabar tu pats savo priekaištauji šiek tiek. Todėl, man su savim susidoroti. Ką aš noriu pasakyti? Nepaisant to, kad jūs tikrai jaudinotės, Roberta, jų mise, teisingas, labai daug yra švelnumo, šilumos, tiesiog geras jausmas, kai aš klausausi jūsų. Todėl labai norėčiau, kad padirbėčiau su jumis. Norėjau padėkoti ir pridurti, kad tai nuostabiausia tikriausiai akimirka mano gyvenime. O tai aš pasirinksiu, kad tai žinau. Ne toks jau ir gražus sonatai. Viskas gerai mano nebeveikia. Labai sveikinu tave, žodžiu, labai džiaugiuosi.